Sveiki, šiomis dienomis įprasta vėlyva rytinė kava, o kalbame apie Vokietijos ir Ganos rungtynes. Nematau Ganos laiminčios prieš Vokietiją, niekaip. Ne tik dėl to, kad rezultatai tokie, ne tik dėl to, kad Ganos futbolininkai pralaimėjo amerikiečiams, o vokiečiai nušlavė portugalus. Tiesiog žaidimo kokybė. Žaidimo kokybė yra tokia, kad vokiečiai stipresni už savo šiuos varžovus ir esu įstikinęs. Vokietija šias rungtynes laimės, tai kad jie gali žudyti varžovų iš ties pusėje. Įrodo ir Tomaso Müllerio 3 įvarčiai pirmose rungtynėse su Portugalija. Todėl prognozė šį kartą būtų tokia. Vokietija laimi ir įvarčių bus. Sakykime taip, daugiau negu du. Vokietija ir Gana. Kas Gana, kur Gana? Aš tai nelabai žinau, kur Gana. Ten gal kur karšta, ne? Tai karšta kaip Afrika, ten kur begemoti, drambliai, ten, nežinau, žodžiu, Gana, tai nelabai norėčiau ten, aš žinau, man atrodo, ten kažkai džumbrai gyvena. O Vokietija, kalba, tai visiškai ne, kas moki vokiškai kalbėti? Ne. Nes aš nechlybę, lyg, alų labai jie mėgsta, čipsus. Ir vyrai visai nekokie. Ganai iš tikrųjų yra nuostabi gamta, nuostabus oras, nuostabus žmonės. Vokietijai, vokiečių kalba yra tiesiog nereali, net kai šneka žmonės net gerą daros iš tikrųjų. Ir dėštelės labai skanės. Tai galų gale nusprendžiu, Vokietija turėtų laimėti. Čia žiūrėk, man atrodo. O tas mano koja žaidžia kairę koją? Tai aš dar sakysiu, kurią koją įdomu žaidžia, kairę ar dešinę. Aš manau, bus arba... Kai, žodžiu, iš naujo. Lažybos gyvai, randas.lt.